Sveiki visi prisijungę šiandien. Šiandien mes su gydytoja Nida Silienė, kuri labai šauniai dirba šiuolaikinės psichoterapijos srityje ir planuoja dar daugiau dirbti ir aš labai džiaugiuosi tuo ir mes planuojame bendarbiauti dar daugiau, kalbame apie du sindromus. Ir šitie sindromai yra pasitaikantis labai dažnai, bet atpažįstami nedažnai. Ir jie įtakoja ir juos patiriančių žmonių gyvenimą, ir visuomenės gyvenimą. Ir mes šiandien aptarsim, ką su tuo daryti. Tai va, aš kreipiuosi įgytą Nidą Silienę ir pradžiai mes aptarsim taip vadinamą apsimetėlio sindromą. Tai kas tai yra, Nida? Ir tada eisim prie to, kaip elgtis, kaip mes tai patiriame. Tai labas vakaras visiems. Tai gal aš pradėsiu nuo to, kodėl pasirinkau galbūt kalbėti apie šitą sindromą. Taip. Nes iš tiesų savo praktikoje pastebėjau, kad ateina klientų ir atrodo labai sėkmingų žmonių. Ir jie vis pamini šitą apsimetėlio arba imposterio sindromą. Ir supratau, kad iš tiesų tai yra tokia kaip ir paplitusi problema ar situacija ir kad verta apie tai iš tiesų pakalbėti. Taigi kas yra tas angliškai imposterio ar lietuviškai apsimetėlio sindromas? Tai iš tiesų turbūt jis būna tada, kada žmonės nepaisant savo laimėjimų, nepaisant užimamų kažkokių postų ar pareigų, jie mano, kad jie yra nenusipelnę tų laimėjimų, nenusipelnę kažkokios pagarbos ar vertinimo, nenusipelnę kažkokių postų. Tai nors yra visiškai kompetentingi ir protingi ir jie vis galvoja, kad vat kažkaip išryškės jų kažkokie trūkumai ir staiga visi žmonės atskleis ir sužinos visą tiesą apie juos, kad jie nėra tokie geri. Ir iš tiesų, turintis apsimetėlio ar tą imposterio sindromą, žmonės dažnai būna daug pasiekę, gali užimti aukštas pareigas, net turėti daugybę akademinių laipsnių. Ir turbūt iškyla klausimas, taigi kodėl šitie žmonės daug pasiekė ir turintis kuo didžiuotis, vis tik jaučia šitą apsimetėlio sindromą. Kodėl jie jaučiasi kaip ir sukčiai, nors daugybė yra jų sėkmės įrodymų, užuot pripažinę visas tas savo įdėtas pastangas, įdėtą darbą, vis tik jie visus savo laimėjimus priskiria kažkokiam išoriniam priežastim, trumpalaikiam priežastim, kažkokiai galbūt sėkmiai, galbūt jie atsidūrė kažkokioj vietoj, ar padarė viską labai greitai, lengvai ir visiškai nėra verti to, ką jie turi, ar kuo jie gyvi, ką jie yra pasiekę. Ir kas gali sukelti apsimetėlio sindromą, tai turbūt yra kažkokie asmenybės bruožai, kurie skatina. Tai tokie žmonės pasižymi galbūt didesnį perfekcionizmų, neurotiškumu ir iš tiesų konkurencinga aplinka dažnai gali padėti tam pagrindą. Daugelis žmonių, tokių, kurie turi šitą sindromą, gali būti vaikystėje patyrę per didelį turbūt tėvų spaudimą dėl akademinių, dėl mokslo pasiekimų. Ir šitas apsimetėlio sindromas buvo pradėtas tyrinėti praeitame amžiuje, turbūt apie 7-8 dešimtmetį, pastebėtas gal labiau tarp moterų, kai jos labiau įsijungė į darbo rinką ir visi jautėsi galbūt nepakankamos, pradėtas tyrinėti ir pastebėta, kad maždaug iki 30% daug pasiekusių žmonių gali kentėti nuo apsimetėlio sindromo ir manoma, kad net apie 70% žmonių yra iš viso patyrę tokius pojūčius ar nors kažkada suabejoja patyrę tuos simptomus.
šito sindromo. Ir ironiška, kad atkreipiant dėmesį į savo sėkmę, ar kai kas nors kitas atkreipia dėmesį į mūsų sėkmę, gali atsirasti šitas apsimetėlio sindromas. Ir tai gali nutikti tada, kada mes gauname kažkokį apdovanojimą, kada išlaikome egzaminą, ar sulaukėme kažkokio paaukštinimo karjeros. Mažiausia nesėkmė po sėkmės taip pat gali priversti suabejoti savo gebėjimais, suabejoti savo bendrais gabumais. Ir tas apsimetėlio sindromas nėra turbūt oficiali diagnozė, bet žmonės turintis tą sindromą gali būti ar turėti kitų psichologinės sveikatos būklių, tokių kaip nerimas, kaip depresija, perfekcionizmas. Ir taip, ir tai žmonėms iškyla problemų, nes apsimetėlio sindromas turbūt yra toks, kuris vis verčia abejoti savo savivertė, savo gebėjimais ir verčia nerimauti ir dar labiau turbūt stengtis ir dar daugiau dirbti. Ir dažnai tokie žmonės iš tiesų gali būti kankinami, vat ir perfekcionizmo, gali bijoti savo sėkmės, netgi gali bijoti išbandyti kažkokius naujas sritis, kuriuose galėtų dirbti, gali bijoti, išbandyti karjeros naujas galimybės, atsiranda atsakomybės, didesnės atsakomybės, suklydimo, netikrumo, baimė ir netgi gali iškilti tapatybės kažkokią pasikeitimo baimę. Ir labai svarbu tokiam asmenim mokytis turbūt toleruoti diskomfortą, priimti netobulumą ir stengtis padėti įveikti tas baimes ir pamatyti savo sėkmes ir savo pliusus, savo talentus. Gal, Juliau, galėtum kažką pridėti? Ja, tai įdomus dalykas, va, tokių faktų yra daug, kur ir moksliniai tyrimai, nes jau apie 40 metų tyrinėjimą yra tai faktai rodo, kad šitas sindromas yra daugiau išplitęs tarp pirmos kartos profesionalų. Tai yra, jeigu tu esi gydytojas arba, nežinau, ten programuotojas, o tavo tėtis ir tau man buvo kažkas tai kita, tai va šansas, kad jis pasireikšti yra didesnis, bet jeigu tavo tėtis buvo gydytojas arba tavo tėtis buvo programuotojas ir tu programuotojas, tada ta šansas yra mažesnis. Ir kalbant apie poveikį asmeniui, tai irgi tyrimai rodo, kad yra 6 rytis, kur šitas poveikis yra labai didelis ir stiprus. Tai yra psichologinė sveikata, nes šitie žmonės, jie tiek stengiasi, kad jie patiria perdegimą, o perdegimas, kaip žinome, jis nepraeina taip savo ir sukelia pasekmės. Antras rytis yra savivertė. Ir šitie žmonės, jie turi nestabilę savivertę, nes jie savivertę priskiria savo pasiekimams ir dar jie priskiria pasiekimų vertinimams. Ir toks kraštutinis atvejis, kur aš mačiau savo klinikinėje praktikoje, tai pas mane buvo žmogus, vienas klientas arba klientė, atėjo dėl menkos savivertės ir kaip pasakė, ką veikia, aš prašiau atsiųsti man prieš kitą sesiją pasiekimų sąrašą. Ir pasiekimų sąrašas buvo, nežinau, gal 5 lapų, kur buvo išvardinta tarptautiniai visokie prizai, laimėjimai, premijos, ištisai, vien tik tai. Bet va ta žmogus, jis jautėsi visą laiką kažkoks tai nepakankamas, tai žmogus. Be jokios abejonės, tai ženkliai daugiau būdinga vyrams, moterims, ypatingai mūsų
kultūroje už tai, kad moterys auginamos visą laiką, va čia yra dėja, nes auginamos, kad joms reikia atitikti kažkokius standartus labai aukštus, kad jas imtų anksčiau kabutėse, kitaip sakant, jas vestų, taip? Tai mano nuomonė, kad čia ypatingai žalingas šimtmečiais gyvavęs toksai paprotys ir tokia nuomonė. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šiuo metu tai iš principo keičiasi. Tai. Kitas neigiamas poveikis yra, šitie žmonės, jie apsiriboja karjeroje. Ir jie neina į tas karjeros aukštumas, kurių jie yra verti. Šitie žmonės nepatiria pusiausvyros tarp savo darbo ir savo asmeninio gyvenimo. Santykiuose įtampos daug daugiau patiria ir šitiem žmonėm yra daug sunkiau priimti sprendimus, nes tie žmonės nepasitiki savimi. Ir gali būti poveikis ne tik tai atskiriems žmonėms, bet ir visuomenėms, nes yra net ir žmonių grupių, ir galim sakyti, ir bendruomenių, ir visuomenių, kur irgi šitas sindromas yra. Ir aš manau, kad mūsų visuomenė jis irgi buvo būdingas, šiuo metu mes šiek tiek išsivaduojam, nes mes anksčiau galvojom, kaip nuo apie 90-osius metus, 2000-osius metus, kad mes esam kažkokie tai prastesni. Ir šiuo metu dar aš labai matau to, kad noriu užsienio lektorių, ten užsienio kažkokių tai paskaitų, kurių mūsų kartais lektoriai ir paskaitos yra geresni. Tai visuomenės gaunas taip, kad yra slopinamos inovacijos visuomenėse, kur štai pasireiškia labai daug streso darbo vietos, nes reikalavimai darbuotojams yra labai labai aukšti, net niekad nėra gana, gali būti nesveika darbo aplinka, irgi tokia įtampa nevertinamas persekiojimas, ekonominės pasekmės, šitos bendruomenės ir visuomenės, jos gyvena ekonomiškai blogiau, potencialas savo neišnaudoja, irgi ir nelygybė yra išsaugojama, nes tie žmonės, kurie šito sindromo neturi, jie atlyginimo prašo didesnio, jie reikalauja darbo sąlygų geresnių ir jie patiria ekonominės pasekmės geresnės. Tai va tiek visko apie apsimetėlio sindromą. Ir dar tada, Nida, tada kaip su tuo elgtis ir kaip šitiem žmonėm padėti ir kaip jiems savo padėti gal. Įvairiausių išskiriama, tai vieni ten išskiria 6 ar 7 tipus, kiti, sakykime, tuos 3 tipus, pagal kuriuos galima atpažinti savyje turbūt, kad aš turiu tą sindromą galbūt. Tai jeigu paprastai, tai pirmas tipas gali būti tas, kad aš esu sukčius, kad pagrindinė baimė, kad aš būsiu atskleistas, demaskuotas ir labai reikia tą slėpti, labai dėti tam daug pastangų visą tą išsaugoti. Ir gali būti, kad esi, kaip iš tiesų, labai daug pasiekęs ir akademinėse srityse ir karjeros aukštumose ir vis jauti tą nepasitikėjimą didžiulį savimi, vis turi kažką slėpti. Antras tipas yra, kad viskas nurašoma, ai, čia tai tik sėkmė, arba čia, kad aš tiesiog viską labai greitai darau, lengvai, tai čia nėra jokių mano pastangų.